Tritaškių taiklumas prastas, taigi žaidimo 5 metimai iš 25 per paskutinę 6 dvikovas. Tai tragiški rodikliai. Andrėja Katastrofovičius pastaruoju metu, teisingai. Paulius Jankūnas. Nors tai tikrai nėra dažniausiai klystanti ekipa Pieno Žvaigždės, bet kai žaidžia su Žalgiriu, susidūrė su labai kieta varžovų gynyba, kažkaip išskysta Pieno Žvaigždžių žaidėjai. Taiklumas vos 52%. Man atrodo, jau reikalauja iš amigo neįmanoma. Jeigu man kas nors būtų pasakęs, na, kad ir sužaidus keletą rungtynių šį sezoną, kad jis turės tokią 5 rungtynių atkarpą, kokią turi dabar, būčiau ne už ką to nepatikėjęs. Na, aš irgi tikrai toks atrodė truputį neįžeidžiant šiek tiek medinis žaidėjas, toksai ūkininkas. Kaip mūsų pokštai. Taip. Pieno žodžių krepšininkai. Milutinovičius, na, jokių laisvių neturi Pasvalys Polime ir Andrėja Milutinovičius pataikęs tritaškį, pataiko ir sudėtinga dvitaškį. Taip, kelias iš numirusių servas. Netrai sustiguot, atrodo gynyba. Maniga, pamato Karolį Giedraitį visai kitam krašte. Giedraitis ir jis įpila tritaškį. Kol kas visi pataiko Pieno žvaigždėse. Edgaras Želionis, religingas žmogus ir grįžta į aikštelę keisdamas Danielį Amigo. Amigo tikrai neblogai padirbėjo. 6 taškus pelnė ir arė gynyboje, bet jo auklėtiniai tikrai kol kas stulbina. 8 taškais pirmauja prieš Žalgirį Kaune. Pažiūrėsim, ar tai tęsis ilgai, ar greitai baigsis ta šventė Pasvalio komandos kieme. Labai silpnai pasigynė. Perimti kamuolį glostydamas nugarą. Iš už nugarą, taip. Pražanga, 3 baudų metimai. Taip. Keistenybės tęsiasi Žalgirio arenoje. Nu, tikrai. Taip, paminėjom KMT. Aš žinau, kad balsavime, kur buvo renkami KMT finalo komentatoriai. Nieko negirdėjau apie tai. Su žmonė daugiau balsų surinkai, tai tau geruoju turbūt nesivaiks. Panevežyti tiek su mano draugais į miškelį pavažiuos. Ne pati maloniausia naujiena. Na, ką padarys. Bet prametė meksikietis. Pražanga. Ir Amigo jau užsidirba 4 pražangą, o čia yra labai rimtas signalas, neapgalvotas Danielio Amigo judesys, bandant pristabdyti Jokubaitį, akivaizdu buvo, čia bus pražanga. Jis kovos įkarštė, pameta galo labai emocijoms pasiduodantį žaidėjas, tai jo pagalba gynyboje Lekūnui. Ir čia dar vienas šansas, Maniga, staigus metimas iš toli, dar vienas tritaškis. Maniga patapo snaiperiu, jau žalgiriečiai pasivijo Pieno Žvaigždės, tačiau koks atsakomasis spurtas ir jau Pasvalio komanda. Maniga, taip, patapo snaiperių, Amigo patapo žaidėjų, Pieno Žvaigždės patapo grėsme Žalgiriui šios epizodą ir įvertinimas jūsų ekranuose. Nesportinė pražanga ir čia Petriulevičius. Panašu, kad specialiai net. Taip, bet be bejonės, kvailai elgiasi tokia situacija. Griežtai nubausta ir teisingai Pasvalio komanda. Vos 3 taškai. Rubitas, jis žino, kad turi Amigo 4 pražangas. Ir Danielis Amigo prasižengė 5-ąjį kartą. Nevaldomas tokiose situacijose. Galvoju, kokį žodį čia parinksi dabar? Kažkas tarp nevaldomo ir nestabilaus, man atrodo, galvoje sukosi, ne? Nežinau, manau, kad... Giedraitis prieš Rubitą ir Rubitas atima kamuolį. Kartais atrodo kamuolys per didelis Karoliui Giedraičiui. Žinau, ką tai reiškia. Ir jam 5-oji pražanga. Nurėšim tą paskutinę antro kėlinio atkarpą, paskutinės 2 minutės. Tai Pasvalys puikiai gynėsi. Taip. Na, paskui jau ir išsibaudavo keli žaidėjai ir jau sveikatos smarvės nebeliko. Ir natūralu.